Labą dieną. Apart to, kad pasidalinsiu apie šitą tyrimą, labai svarbu jums yra žinoti, kad pardavėjai patiria nevaldomą stresą tada, kada turi mažai informacijos apie tai, ko iš jo tikisi pirkėjai. Tai apart to informacijos turėjimo, tikėkime, kad po to pranešimo jūsų streso lygis neigiamo sumažės į apačią. Dabar tyrimas buvo padarytas 30 šalių, tai nebuvo vien tik vienos šalies, apklausta buvo daugiau kaip 600 žmonių ir šitie žmonės turi prieimą prie pinigų, jie yra sprendimo prieimėjai ir yra tie žmonės, kurie įtakoja sprendimo prieimimą. Taip pat ten buvo ir moterų, ir vyrų, pasidalino, kaip sakant, ne vien tik tais moteriška grupė, ir vien tik tais vyrai, amžiaus grupė irgi labai įvairi ir pats įdomiausias faktas yra tai, kad žmonės, kurie dalyvavo šitame tyrime, yra su patirtimi. Tai nėra vienus ar 2 metus dirbantis asmenys, bet daugiau kaip 70 apklaustųjų pirkimus daro daugiau kaip 4 metus. Vėlgi tai buvo įvairios industrijos, pradedant ar tai būtų draudimas, ar viešbučiai, ar būtų labdaros kompanijos, ar finansinės paslaugos teikiančios įmonės, ar pramonė. Tai nebuvo vienas siauras sektorius. Buvo labai plačiai apimtas šitas dalykas. Vėlgi pagrindinis objektas buvo, kaip elgesi pirkėjas, kaip jie vertina patį pardavėją, kaip yra organizuojamas pats pirkimo procesas, kokie pasiūlymai patinka pirkėjams, kurie pasiūlymai nepatinka pirkėjams ir galiausiai kokios yra tendencijos, kaip pirkėjai bendrauja su savo pardavėjais. Ir esminis dalykas buvo pažiūrėti iš pirkėjo perspektyvos. Ne tai, ką rašo knygos, bet kai realiai kalba žmonės, kurie yra atsakingi už pirkimus. Ir pats įdomiausias faktas, kuris iš karto pasirodė, kad po paklausos, kad net 91% per pastaruosius 12 mėnesių kreipėsi ieškodami naujų tiekėjų. 3 pagrindinės priežastys buvo todėl, kad klientai sako, mes norime daugiau informacijų arba žinių, kaip padidinti savo pardavimus. Antra priežastis buvo, mes norime sumažinti kaštus, tai reiškia nusiderėti kainą su dabartiniais tiekėjais. Ir trečia priežastis buvo, kad mūsų dabartiniai poreikiai yra išsiplėti ir dabartinis tiekėjas šito mūsų poreikių negali patenkinti. Pagrindiniai 3 dalykai, į ką buvo atsižvelgiama renkantis prekę arba paslaugą iš vieno ar kito tiekėjo, tai yra produkto paslaugos pristatymas, buvo kokią pridėtinę vertę sugeba sukurti produktas, tai reiškia, kaip pardavėjas sugebėjo tai pristatyti. Ir trečias aspektas, kaip šitas produktas ar paslauga gali sumažinti įmonės kaštus, kitaip sakant, kainos kontekstas. Renkantis įmonę arba partnerį, iš ko pirkti arba iš ko ne, pagrindinių numerių buvo rekomendacija, tai gali būti rekomendacija iš pažįstamo, gali būti rekomendacija straipsnį kokia, arba rekomendacija iš konkurento, sakant, bendraujant vienu ar kitu kontekstu. Taip pat labai buvo svarbus prekės ženklo arba įmonės reputacija. Tai vėlgi prekės ženklas gali būti ne tik įmonė, bet taip pat ir pats žmogus, tą, ką Mindaugas prieš tai kalbėjo apie santykius. Ir trečias dalykas, prekės ir paslaugos nepriklausomos apžvalgos. Apžvalgos gali būti kažkokiuose svarbiuose nepriklausomose straipsniuose, žurnaluose, taip pat apklausos ir vertinimai gali būti socialiniuose tinkluose. Ir vėlgi, jeigu žiūrėtumėm jaunesnę amžiaus grupę žmonių, kurie priėmė sprendimus, jie labiau renkasi socialinius tinklus. Įdomus faktas yra tai, kad ir galbūt liūdinantis, arba kaip tik tai yra galimybė pardavėjams ir žmonėms dirbantiems su pirkimais, kad net daugiau kaip 60% visų apklaustųjų pirkėjų jie pasakė, kad pardavėjas nesupranta mano poreikio, jisai net nebando jo išsiaiškinti. Kitas įdomus faktas buvo, kad beveik 70% visų apklaustųjų jie pasakė, pardavėjas nesupranta mano verslo, jisai net nesupranta, iš kur aš uždirbu pinigus, kur yra mano pagrindiniai sėkmės kriterijai. Aišku, tas nestebina pagrindinio elemento, kad net 50% visų pasiūlymų jie yra išmetami laukan, nes jie iš esmės netitinka tai, ko nori klientas. Jeigu žiūrėti apie pirkimo procesą, ką vėlgi rodo tyrimas, kadangi buvo darytas 15 metais, tyrimas jisai yra pakartojitas, daromas kas 3 metus, prieš 12 metais irgi buvo darytas, tai kas yra pastebima, kad įmonės pradeda turėti arba etatą, kurie specializuojasi pirkimuose, priklausomai nuo įmonės dydžio, tai gali būti ir pirkimų padalinys, bet iš esmės atsiranda žmogus, kurio pagrindinė funkcija yra atrinkti profesionalų pasiūlymą. Taip pat kitas tyrimas parodė, kad pirkimai, kurių dydis yra daugiau negu 1250 €, sprendimo priėmime dalyvauja daugiau negu vienas žmogus, o jeigu sprendimas yra susijęs su 12,5 tūkstančių €, jame dalyvauja aukščiausias įmonės organas. Tai gali būti valdyba, gali būti generalinis direktorius, priklausomai nuo įmonės dydžio, gali būti savininkas. Ir tai reiškia, kad pirkime dalyvauja daug daugiau žmonių, tai nebėra vieno žmogaus sprendimas. Vėlgi, analizuojant pasiūlymus, nes buvo įdomu pasižiūrėti, kokie pasiūlymai patinka pirkėjams, pasiskirstė grupės per pusę praktiškai, kad 52%
tiek sako, mums patinka trumpi pasiūlymai nuo 1 iki 3 puslapių, kita auditorija, kurie sako, mums patinka išsamus dideli pasiūlymai. Vėlgi, kalbant apie susitikimus, tai pusė apklaustųjų pasakė, mums patinka diskusija, santykiai, panašus tą rezonanciją, ką girdėjom prieš tai būsiam susitikime, pristatymė. Formalus pristatymas reiškia, kad atsistojame, darome prezentacijas, braižome ant sienos ir pasakojame, koks mūsų produktas ir paslauga yra naudingas šitai įmoniai. Ir daug kas paprašė, net 5/5 bandomosios versijos. Aš noriu pabandyti, jeigu man tinka, tada aš nupirksiu. Nesvarbu, ar tai yra produktas, ar tai yra paslauga. Vėlgi, 3 pagrindiniai dalykai, kurie privalo būti pasiūlyme, ką parodė apklausa, tai kad mes aiškiai parodome, kaip suprantame šito kliento situaciją, kokia yra jo problematika, koks yra mūsų konkretus sprendimas, ką mes siūlome spręsti ir mūsų planuojamas įgyvendinimo laikotarpis. Dalykai, kurie pasitaiko pasiūlymuose ir jie yra mažiau svarbus ir mažiausiai turėtų būti pasiūlymo viršuje, tai prisistatymas apie mūsų įmonę, kokie mes esam gražus, kokie yra gražus mūsų klientai, kokie yra mūsų nusipelnę visi darbuotojai ir komanda. Ir mažiausiai detalės apie potencialios sutarties tam tikrus niuansus. Vėlgi, kitas yra dalykas, į ką mes norėjom pasižiūrėti, kaip yra tie mitai, kada pardavėjai už pirkimus atsakingi asmenys nori bendrauti su pirkėjais. Ir ką mes pamatėme, kad net 38% apklaustųjų pasakė, mes norime kalbėti telefonu dėl pirkimų iki 9 valandos ryto, o net 64% apklaustųjų pasakė, mes esame linkę kalbėti telefonu apie pardavimus po 5 valandos darbo. Kalbant apie susitikimus, procentai yra mažesni, bet vis tiek bendrai sudaro 50% visų apklaustųjų pasakė, mes norime susitikti su pardavėjai po darbo valandų standartinių. Kalbant apie SMS-ų naudojimą telefonuose, pasiūlymuose ir pardavimuose, net 55% pasakė, jo, viskas yra tvarkoje, mums tinka šitoksai priėjimas ir pardavimas. Kalbant apie aprangos stilių, kas yra pastebima, kad įmonėse apranga bando pereiti iš to formalaus labiau neformalią aprangos stilių, tačiau tyrimas rodo, kad geriau pardavėjams, kurie naudoja tą tokį formalų aprangos kodą, turėtų pasisekti daugiau, nes pirkėjai sako, mums labiau patinka, kai pardavėjas yra tvarkingai apsirengęs. Išimtis yra tik tiems pardavėjams, kurie velniškai gerai išmano kliento situaciją ir yra labai kompetitingi savo srityje. Taigi, paskutinės tokios, kaip išvados iš šito trumpo pristatymo ir tyrimo, labai svarbu atkreipdėmėsi, kad mes pastoviai turim ieškoti klientų. Tie mūsų klientai, kuriuos turite dabar, 9 iš 10 jų ieškosi, dairosi kitų alternatyvų. Labai svarbus dėmesys yra pasiruošimui, reiškia susitikimo metu negaiškim laiko klausinėti informacijos, kurią galime paimti iš visos kitos esančios informacijos, individualizuoti pasiūlymai. Pirkimas turi būti daug profesionalesnis, tai yra pardavimas daug profesionalesnis iš tos pusės, kad dalyvauja daug daugiau žmonių. Tai nėra vieno žmogaus sprendimas ir pasiūlymuose mažiau apie mus, daugiau apie mūsų klientus. Tai labai tikiuosi, kad streso lygis po šito pranešimo ateityje pas jūs sumažės ir ačiū už dėmesį.